Kągi, brangieji, vakar turėjom turą po Miami su mūsų nuostabiu geltonu automobiliu ir susilaukėm daug dėmesio, daug komentarų, daug peržiūrų. Tai šiandien nusprendėm padaryti dar vieną turą, tai jungitės šiandien prie mūsų Facebook'o live ir žiūrėsim, gal ir YouTube'o padarysim transliaciją. Va, su šituo automobiliu važiuosime. Visi butai.lt. Prenumeruokit YouTube kanalą Visi butai. Jeigu kas norit dėl darbo, pridėkit prie Skype'o Visi butai, butai, Visi butai, butai. Arba stebėkit mus Facebook'e, Darius Overlingas, tik tai Facebook'e jau nebetelpa man draugai, tai ten turi būti kažkur tai funkcija sekti arba follow. Žiūrėkite tą sekti arba follow, einam arčiau prie automobilio. Va šitas gražuolis geltonos spalvos šiandien pavėžins. Važiuosim, šiandien daugiau kalbėsim apie nekilnojamą turtą. Važiuosime, parodysime gražius vaizdus ir Miami, ir West Palm Beach. Tai žodžiu, prisijunkit, platinkite nuorodą. Atsakysim į klausimus, apie daug ką kalbėsim, ir apie darbą, ir apie koroną, ir apie sugriežtinimus, kaip kas vakar buvot prisijungėt, matėt, Miami vyksta šokiai, prie kiekvieno staliuko sėdė, žmonės be kaukių, nuotaika gera, žodžiu, kažkaip čia Miami viruso pasirodo nėra, Lietuvoje jo yra daugiau galbūt, ar ne, arba žiniasklaidoje ir politikose, tarp politikų yra daugiausiai. Tai va, prenumeruokit Visi butai YouTube kanalą, sekite mus Facebook'e, Twitter'e, Instagram'e. Ir o kas jau rimtai norite apsisprendę, norite darbuotis, tai pridėkit prie Skype'o Visi butai butai. Kas dėl darbo norit, žiūrėkite lyderių interviu, žiūrėkite Žydrūnas, Justas ir patys atlikite tokį research'ą, tyrimą atlikite, ar ne? Pasigilinkit, kas mes tokie, ką mes darom. O ne taip, kad trukdyti klausimais, o kas čia per darbas, o kas čia per veikla. Tai pirmą atlikit tyrimą, jeigu jūs tikrai ieškot rimtai darbą, pirmą pasigilinkit. Nu ir platinkit nuorodas mūsų, dalinkitės gerą informaciją, kaip pastebėjot, aš ne tik tai apie nekilnojamo turtą, apie verslą kalbu, aš kalbu apie skiepus, aš kalbu apie koroną, aš kalbu apie vaikų auginimą, taip kad man atrodo visi atras apie pasąmonę, apie emocijas, visi atras kam ko reikia, ar ne? Nu ir aišku, skleidžiu pozityvą, skleidžiu va tokius gražius vaizdus, ar ne? Vakar pavažinėjom ir po senamestį, ir South Beach, ir muziką grojo, ar ne? Žodžiu, kai kurie žmonės, vakar mūsų buvo susirinkę, beveik 1980 žmonių buvo susirinkę vienu metu į mūsų laivą, tai šiandien tikimės galbūt dar daugiau žmonių patraukti, nes gal kalbėsime aktualesnę temą apie darbą, kur uždirbti pinigų, kaip uždirbti, reiškia, ir kas silpnesnius sugebėjimus turi, ir kas turi labai kietus verslo sugebėjimus. Žodžio, nu ir plus muzika, geri vaizdai, taip kad jungitės prie mūsų bendro to laivo Facebook'e. Darius Overlingas, mano Facebook'as yra. Ir tiek, tai pradėsim turbūt Lietuvos laiku gal kokią 5 valandą, gal biškutį anksčiau, gal biškutį vėliau, bet žodžiu, eikit, žiūrėkit ir pasivažinėsim šiandien. Oras gražus pasirodo, ar ne? Šiandien vėl yra, vakar buvo biškutį apsiniaukę. Tai va, šitas automobilis toks pavažinės šiandien mus po West Palm Beach, barai, restoranai, prabangus namai. Ir šiaip kalbėsim apie aktualias temas žmonėms, tokį va pozityvą, tokių gražių vaizdų. Reiškiasi, oras panašu, kad bus geras, taip kad viskas bus ok. Prenumeruokit Visi butai YouTube kanalą, sekite mane Facebook'e, Twitter'e, Instagram'e ir skleiskite gerą žinią. Iki.